Labas rytas, diena ar vakaras, kada tik bežiūrėtumėte, mėly sportininkai, sportoholikai ir sportui prijaučiantis. Aš net nebijoju, kad jūsų kalendoriuose jau kurį laiką yra apibriežta viena data, ir tai yra birželio 20-oji, kuomet oficialiai skelbiamas Lietuvos triatlono taurės startas. Varžybų, draugų, azarto ir pergalių pasilgusius triatlonininkus sveikins Varėnos miestas, kuriame praėjusiais metais pirmą kartą įvykęs Lietuvos triatlono taurės etapas abejingų nepaliko. 2019 metais vykęs Varėnos LTT etapas sutraukė per 250 dalyvių, o šiemet jų tikime sulaukti dar daugiau. Šaltiniai teigia, jog pernai metų olimpinės distancijos nugalėtojai Tautvydas Barštys ir Ieva Urbanavičiūtė, taip pat sprinto distancijos nugalėtojai Lukas Prokopavičius ir Sigita Šidlauskienė čia tikrai bus, tad kviečiame nepraleisti progos ir mesti iššūkį jiems ir kitiems triatletams. Šalia manęs nebijoju daugeliu iš jūsų menkai pažįstamas veidas, Lietuvos triatlono taurės direktorius Audrius Jaraminas. Audriu, atrodo beveik taip pat puikiai kaip visuomet. Labas, Simai, labas kolegas, labas belaukiantis Varėnos etapą. Malonu tave matyti studijai. Kiek žinau, Lietuvos triatlono taurės kiborgas, dar žinomas kaip Marijus Butrinavičius, prieš etapą žvalgėsi Varėnoje. Tad noriu pakviesti tiek žiūrovus, kartu su tavo pagalba apžvelgti trasą ir pažiūrėti, kaip ten sekėsi Marijui. Tai Audriu, žiūrovai savo ekranuose mato plaukimo rungties pradžią. Papasakok, kas laukia joje. Triatlonas prasideda plaukimo rungtime, aišku, ir mūsų bus olimpinė distancija, sprinto distancija ir trifono distancija. Ir dar turėsime kvatlono distanciją, kurią turės įveikti mūsų sportininkai, tai greičiausiai olimpinė distancija turės nuplaukti kilometrą 500, sprinto distancija nuplaukti 750 metrų, trifono distancija turės nuplaukti 200 metrų. O akvatlono distancija bus 100 metrų ir 200 metrų pagal amžiaus grupės irgi išskirstytoje vietoje. Plaukimas bus labai aiškiai nužymėtas būjais, plaukimas bus labai aiškiai sustatytas vartais ir bus naujovė, kuriai mes ruošiamės šiais metais, tai yra rolling startas 5, dalyviai bus paleidžiami kas 5 sekundės. Tai sakykime, bus padarytas atskiros lentutės su laikais, preliminariais laikais, kokiais planuojate plaukti, kad nebūtų didelės maišaties starto metu ir kad jūs būtumėt saugesni mūsų Varėnos etape. Tai aš net nebijoju, apie viską bus informuota iš anksto, bet rolling startas, jeigu neklystu, tai turbūt yra nauja šiek tiek praktika Lietuvos triatlono taurėje, ar ne? Taip, nebus ne masinis startas, o bus rolling startas, kaip ir sakiau, po 5 dalyvius išleidinėsime kas 5 sekundės. Tai čia gausios toks šiokia tokia naujovė, kurią mes bandysime įgyvendyti ir kurią mes ruošiamės jau visus ankstesnius sezonus, bandydami šitą dalyką padaryti, kad tas rolling startas nebūtų didelis maišalinė starto metu, o palengvintų ir žiūrėdami į mūsų užsieniečių partnerių, kolegų ir draugų startus, bandymus ir bandome irgi patys aukti ir daryti taip, kaip darai. Tvarka, tai išlipus iš vandens mūsų pasitinka dviračių rungtis. Išlipus iš vandens labai svarbus dalykas, ten yra šioks toks slenkstis mūsų paplūdimyje ir ten reikia pasižiūrėti, kad ten išlipus iš vandens nusimint akinukus ir šiek tiek susigauna dar orientuojant į situaciją, nepagauti zuikio, nepargriūti, tam, kad išlipant yra šiokia tokia, va, kaip Marijus matome čia, šitoje vietoje Marijus šiek tiek suklupo. Tai kad nebūtų suklupimo, aš labai norėčiau, kad ten būtų. Šiek tiek iki tranzito zonos reikės pabėgėti apie 100 metrų, ne taip, kaip kad buvo praeitais metais, kad mes bėgame ten jau gerą puskilometrį, vien tik iki tranzito zonos. Tai šį kartą viskas bus daug paprasčiau ir daug geriau sudėliojama. Tranzito zona bus padaryta šiek tiek toliau negu buvo pernai, ji bus didelė ir ji bus prie bėgimo trasos posūkio, tai vat viskas kaip ir turėtų būti. Šią minutį matome, kaip Marijus pasima savo dviratį, persirengia iš plaukimo rungties į dviračio rungtį, jisai pasims dviratį ir mes kartu su Marijumi pabandysime pervažiuoti dviračių trasą. Tranzite labai yra svarbu, kaip sakant, visos tos mūsų taisyklės nešiukšlinti, daiktus susidėti į savo dėžę, kad panaudoti visus daiktus, kuriuos atsinešame į tranzitą ir sakykime, saugoti tiek save, tiek dviračius ir kad nenuversti
mūsų kolegų dviračių technikos ir neužimti jų dėžių arba kažkaip nenustumti. Tai va. Kol dar Marius neišvažiavo, tai primink tiems, kas galbūt pirmą kartą dalyvaus, arba apskritai, kas pirmą kartą žiūri, bando susipažinti su taisyklėm, kokios yra tos esminės taisyklės, kada užsisegti šalmą, prieš kada gali lipti ant dviračio ir taip toliau. Pirmiausias dalykas, kuris yra svarbiausias, atbėgus į tranzito zoną, pirmiausia, tu turi užsidėti šalmą ir jį užsisegti. Tik tada tu gali liesti dviratį ir bandyti jį pasimti. Tai žodžiu, kaip tau yra patogiau. Prieš liečiant dviratį reikia užsisegti šalmą. Šalmas ir dviračio stabdžiai bus patikrinti prieš dviračio atidavimą į tranzitą, tai jūs tikrai turėsite būti jau pakankamai pasiruošę ir mūsų žavūs teisėjai informuos apie tai, kad reikia pirmiausia užsidėti šalmą, jį užsisegti, ir tik tada galima jau imti dviratį ir su juo važiuoti toliau. Taip, tai ekranuose matom visą dviračių trasos maršrutą. Turbūt reikia apžvelgti tas vietas, kurios opiausios ir kurias tikrai svarbu įsiminti olimpinėje distancijoje. Mūsų kolegos ir visi dviratininkai žino, kad Varėnos trasa yra labai lygi, labai mažai sukilimo ir viskas labai pakankamai greitai vyksta. Tai to sukilimo čia nėra daug, jinai yra lygi ir jinai vadinama greitąja trasa. Vienintelė yra tikrai keli pavojingos, nu, nepavojingos, kelios svarbios vietos, kurias mes turime žinoti, tai kad nuo tranzito iki kitos gatvės, kur yra už gaisrinės posūkio į Alytaus gatvę, sankirtoje su Pramonės gatve, iki Pramonės gatvės bus uždarytas eismas, o nuo Pramonės gatvės, kai jau mes pasuksime, ten bus leidžiamas eismas. Tai ta prasme, jisai bus ribojamas, bet eismas leidžiamas. Tai žodžiu, gali būti, kad bus automobilių, kurie važiuos arba prieš jūs, arba už jūsų. Tačiau, kaip sakant, saugokime save, visi vairuotojai bus informuoti, kad vyksta mūsų triatlono varžybos ir kad yra. Tai dėl to labai svarbu irgi žiūrėti. Jeigu matote automobilį, nu, pasistengti jo išvengti. Nereikia su juo pasigalinėti, kuris yra stipresnis. Taip, tai čia Marius važiuoja ir privažiuoja turbūt vieną aštriausią, ar ne, posūkių. Nu, tai vat, šitas vat posūkis ir yra pats pagrindinis, kuriame bus ir policijos pareigūnai, ir savanoriai, ir mūsų lydintis personalas, mūsų techniniai darbuotojai, kurie aptars ir apžiūrės ir jums čia greičiausiai viską teisingai nukreips. Tačiau šį čia jau įsijungia tai, kad gali būti automobilių, tai reikia irgi protingai pasirinkti kelią, saugumą ir atstumą tarp jų, nuo jų iki jų. Čia svarbi vieta geležinkelio pervaža, ar ne? Taip, geležinkelio pervaža bus, mes uždėti ten kilimo negalime, nes pravažiuojantis automobiliai gali jį pakelti ir tai gali padaryti dar, nu, sukelti didesnį pavojų. Marius labai techniškai įveikė šitą geležinkelio ruožą, kad nebūtų liaudiškai tariant prakolo, tai ir kad būtų saugiausiai įveikiama pervažos dalis, tai kaip sakant, jeigu žiūrėsit šitą video, tai jūs tada tikrai matysite, kaip reikėtų tą pervažą įveikti. Trasa gausis taip, vienas ratas 20 km, olimpinė distancija trasą įveiks du kartus, du ratus apvažiuos, sprinto distancija apvažiuos vieną ratą, o trifono distanciją mes atitrauksime iki 10 km rato, tai žodžiu gausis taip, kad trifonas ir sprintas važiuos po vieną ratą, o olimpinė distancija važiuos du ratus. Tai Marius pas mus čia įveikė vieną ratą ir jis įveikė pakankamai greitai, jo vidutinis greitis, matėme, ten buvo apie 42 km per valandą, tai greitis panašus nusimatys ir pas jūs visus, tikiuosi, ir jūs galėsite ten mesti iššūkį Marijai. Sugrįžus į tranzito zoną mes irgi pasistatysime dviratį, bus mount line'as ir dismount'as, mes turėsime pasistatyti dviratį taip, kad nulipti prieš tranzito zoną, štai Marius kaip tik ir nulipinėja nuo dviračio, bus pažymėta aiški linija, stovės teisėjas, kurio metu jis lieps nulipti jums nuo dviračio, kad nebūtų šito. Štai Marius pasistato dviratį, viskas įvyko labai sklandžiai, tai jisai pasikeičia bėgimo batelius, pasidės šalmą ir išbėgs bėgimo trasą. Bėgimo trasa taip pat šiek tiek keičiasi, negu buvo pernai, bet kai Marius pradės bėgti, mes gal šiek tiek pakomentuosime. Nebebus tokios aštrios
ir klampios smėlio atkarpos, kuri buvo pernai metais. Šiemet mes pakeitėme trasą jūsų prašymu, tai padarėme ją miško keliukais, ne miško keliukais, bėgimo takeliais, kurie yra asfaltuoti, tačiau ta viena atkarpa yra senas asfaltas, kuris medžių šaknų šiek tiek pažymėtas, kuris šiek tiek susidės ir bus. Tai vat, matome dabar grafiškai pavaizduotą trasos įveikimo patį ratą ir kaip jis viskas bus. Tai vat, startuosime į bėgimą tenai, kur nubėgam iki ten, kur buvo pernai metais tranzitas ir finišuosime vat šitoje vietoje, kur dabar yra kaip tik ir baigėsi grafikos. Prabėgime kartu su Marijum per trasą. Taip, vėl pažymėsiu, kad viską tvarkingai Marijus labai techniškai atliko, susidėjo daiktus, nieko nepaliko, išmėtęs baudos taškų panašu, kad negavo. Na, štai Marijus startavo bėgime, bėga iki kur buvo pernai metais tranzito zona, jis ją kerta ir sukasi ten, kur mes atbėgome į tranzito zoną iš paplaukimo pernai. O šiemet bus va tas, čia va yra pati didžiausia blogis, smėliuota 5 metrų atkarpa ir ten yra šiek tiek asfaltas, kuris yra medžių šaknų iškeltas. Tai žodžiu, ten turėtume būti atsargus, o daugiau visa trasa yra labai geros kokybės asfaltuotas pešiųjų takas, kurio metu mes ir veiksime visą trasos distanciją. Tai vat, pernai metais vat, šitoje vietoje buvo pakankamai karšta, tai kaip sakant, irgi pasistengsime, kad būtų ir vandens punktai ir kad viskas būtų taip, kaip priklauso ir manau, mes jūs nepasiklysite ir turėsite gerų įspūdžių bėgdami ir užbaiginėdami savo triatloną distanciją. Finišuosime, bus aiškiai nurodyta finišo vieta. Taip, tai be jokios abejonės apie visas trasas ir viską, kas laukia dar kartelį, būtinai priminsim prieš kiekvieną startą, mini briefingą tikrai padarysim. 15 minučių prieš startą visą laiką bus briefingas, kurį pakartos mūsų gerai žinomas arba mažai žinomas, kaip sakė, kad aš, tai Mantas Marcinkevičius. Ne, Mantas gerai žino. Tai Mantas, kaip sakant, visą laiką kiekvieną briefingą praves ir paaiškins, kurioje vietoje kas kaip turi būti ir kad nepaklystume. Akvatlono dalyviai tai įveiks plaukimo trasą ir bėgimo trasą kartu ir žodžiu, tai jie tik tai išvengia dviračio rungties ir dviračio trasos. O daugiau tai, kaip sakant, bet visą laiką prieš kiekvieną startą mes pakartosime, kokios yra pagrindinės trasos aspektai, pagrindiniai trasos aspektai ir pakartosime kiekvieną mūsų laukiančią kliūtį mūsų kelyje. Tai žodžiu, tikrai visą tą dalyką pasižiūrėsime ir dar bus dar vienas briefingas, kurio metu mes dar kartą irgi žodžiais, tekstais ir mūsų Facebook'e ir mūsų kitose informacijos sklaidos priemonėse informuosim ir būtinai pranešim apie bet kurį pasikeitusi dalyką. Tai ką, savo ruoštų dėkojam, kad žiūrėjot, tikimės, kad lygiai taip pat kaip ir mes esate pasilgę triatloną ir Lietuvos triatlono taurės, pasimatykime birželio 20 dieną, šeštadienį, stiprybės ruošiantis ir didžiausios sėkmės pirmajame šių metų starte. Aš labai džiaugiuosi, kad mes susitiksime pagaliau prie varžybų starto, tai iki susitikimo prie starto linijos.